ancora l'iglesia mai, dai che si va a io, chiar iubiți tine și lumnai, i pe atus le scria eu, oi us chiar vestai poli, pasakyti, ar derlingi metai Ariogališkiam šiemet buvo? Manau, kad labai derlingi. Nes, neskaitant sausros, kuri buvo, sakykime, vasaros vidury, kur lietus buvo vasaros birželio mėnesį, bet aš manau, kad Ariogalos miestui tikrai derlingi metai buvo, ką parodo ir mūsų ekspozicija. O jūs, kaip šeimininkė, sakykit, gal čia ir jūsų yra kažkas žiemai paruoštų gėrybių ant šio stalo padėta? Tai, čia yra mūsų seniūnės Bronislavos Balčiūnėtis, mano ir mano kaiminės sodo kaiminės, tiksliau, Renės Kulikauskenis. Nu, kaip ir kiekviena šeimininkė šiais metais buvo labai daug grybų. Tai va, sudžiavinome, uždarėme į stiklainį ir uždėjome dangtelį gražų. Ir... O sakykit, kokiu būdu džiovinate? Ar krosnyje, ar orkaitėje, ar specialiame įrenginyje? Ne. Krosnėje arba dujinėje džiuviname, taip kaip, kaip ir viso šeimininkė, sakykim. Nu, va. Pamiršau net pavadinimą. Kalafiorai. Va. O sakykit, nuo ko jie šitą rausvą atspalvį gauna? Turi nuo paprikos, nes yra paprikos ir morkos dėta, tik ma paprikos nesimato. Nu, kalafiorai, maži kalafiorai, prašau, kaip gražu, ar ne? Patisoniukai. Patisonai, atsiprašau. Va. O marinatą ruošiate tokį patį kaip agurką? Taip, cukrus, druska, actas arba citrinus rūgštis, nu... Va, žodžiu, reikia tik truputį išmonės ir kaip sako, galim viską su, iš savo sodo, iš daržų, viską suvakuoti, sudėti va, ir turėti žiemai. Ir grybai, va, sakykime, ar ne, šiemet buvo. Čia yra kelmučiai, rudeniniai grybai, kurie labai tinka ir vakuoti, ir marinuoti, ir sūdėti ypatingai. O kelmutis, sako, yra toks pakankamai apgaulingas grybas. Kaip reikėtų atskirti tą tikrąjį valgomą į kelmutį? Nu va, kelmutis, pažiūrėkit, va, tikras kelmutis va, ir yra ir čia. Va.
kelmutis. Čia tas tikrasis, ar ne, kurį reikėtų? Kuris valgomas ne vieną kartą. Kiti sako, yra grybų, kurie valgomi vieną kartą. Va, šitie grybai yra valgomi kiekvieną dieną galima valgyti ir va, su muštiniu yra su grybais paruoštų labai. Bet tarp kitko mūsų seniūnė labai yra gera gaspadinė, kaip mes sakom, gera šeimininkė, kuri iš nieko moka kažką pagaminti. Tai vat galėtumėt ir ją pakalbinti. Jeigu stiksim, būtinai pakalbinsim. O sakykit, jūs kaip vat šeimininkė, kokių atsargų šiemet daugiausiai, kokių konservų šiemet prisiruošėt? Nu, turbūt kaip grybo metai, tai ir grybo. Ir labai užaugo cukinijos. Nu, iš cukinijų visko galima pagaminti. Ir su citrina, va, cukinija kažkur tai. Ai, padovanojome. Tai čia kaip desertas išeina? Taip, taip, taip. Ir kaip desertas, ir kaip vitaminas. Nu, cukinija tinka visur. Ir blyną galima kepti, ir uogienę virti. Nu, nežinau, visur tinkantis. Visur tinkantis. Labai universali daržovė, ar ne? O gal grybus kažkaip turite ypatingą kažkokį tai slaptą receptą? Ne, neturiu, nu, paprastai. Šiaip šviežius grybus galima surinkus, tik surinkus, sakykime, ypatingai baravykus. Reikia plonai supjaustyti juostelėm, svieste pakepinti, svogūnų, grietinės ir iš tikrųjų labai pasakiškas yra patiekalas. Pasakiškas. Turbūt svarbiausia meilės daug visur įdėti, taip? Ko gero, visur ne tik tai, kaip sako, ruošiant maistą, bet ir visuose darbuose. Seniūnė labai jau čia gyrė jūs, kad esat gera gaspadinė. Na, mes kadangi šiandien šventė, tai apie darbus nekalbėkim, galbūt kaip moteris moteriai ir papasakokit, kokiųgi čia jūs turit slaptų receptų, ką šiandien šitą šventę pati paruošus atvežėt. Žinokite, čia daug tų, kaip sakant, patiekalų, bet aš noriu pasakyti taip, jokių paslapčių nėra. Į kiekvieną patiekalą reikia įdėti širdies, jisai bus pats skaniausias. Kokius patiekalus mėgstate ruošti? Ar daržovės, ar mėsytė? Viską. Aš mėgstu ruošti viską. Man labai patinka virtuvėje. Svarbiausia, kad valgytojų būtų. Svarbiausia, kad būtų valgytojų. Labai mėgstu išmėginti ant visų kitų patiekalus. Tai turbūt jau seniūnijos darbuotojai yra dažnai pamaloninami, nustebinami jūsų kulinariniais šedevrais. Stengiamės. Galbūt porą žodžių linkint ateinančiais metais ūkininkam, mūsų krašto, Raseinių krašto žmonėm, ko palinkėtumėt, kad kiti metai būtų? Linkiu gero oro, svarbiausia, kartais lietaus, sugaudyti visas kirmėlės, kaip mes kad pagavom, kad nesunaikintų derliaus ir užauginti labai gražų derlių kito metų derliaus šventėj. Sakykit, ko tikėdamasis atvykote derliaus šventę? Tai džiaugsmų, iki ko, geros nuotaikos pasisemt, pasipildyt. Ar didelį krepšį atsinešė rudens gėrybėm? Oi, pažiūrėkite mane, koks aš didelis krepšis, aš pats kai krepšis jau. Kišenės mažos. O, nesvarbu, bet viduj daug visko. O iš tikrųjų, gera šventė ir visam roras padeda ir viską. Ir iš tikrųjų, pasiruošius senijos labai gražiai perėjau dabar visas praktiškai. Smagu, kolegės iš Šiluvos sutikau, sakė, griekus atleis man, jeigu kas nors bus ne taip. Reikalingų tų švenčių ir iš tikrųjų matosi, kad žmonės pasilgia yra švenčių, yra pasilgia to pabendravimo, pabuvimo kartu vieni su kitais. Ir iš tikrųjų ta šventė dabar matosi, kad jin pasiteisino, jin reikalinga ir jin turi būti. O kadangi šventė yra derliaus, tai vis tik tai čia turbūt suvažiavę ir nemažai ūkininkų yra. Tai ko palinkėtumėt mūsų Raseinių krašto ūkininkam, žmonėm, kurie susiję su žeme kitą metą? Gero rudens, kad šiais metais pasėtų, o kitais metais gero oro, kad galėtų ką pasėjo, tą nupjaut. Ir kad vėl rudenį susitikėm, mes vėl džiaugtumės tais pilnais aruodais, kuriuos matom šiandien čia. Čia šiandien visko pilna daug ir neatrodo, kad kokios krizės būtų, kad žmonės lėktų kažkokie kiti vargai. Žmonės džiaugiasi, žmonės linksminasi, žmonės žiūri į tai, ką turi ir iš tikrųjų, kai pasižiūri, visos seniūnijos tikrai pasipuošusios, tikrai turi ką parodyti ir iš tikrųjų džiugu, kad nėra tos krizės. Pas mus krizė dušioj, o ne gamtoj. Negalim praeiti pro šalį, štai paliepiu seniūnė parašyti ar kažkoks tai malūnas tenai. Gal užeinam vyrai, pažiūrėsim, kasgi tenai. Niekas malūno nesaugo, eime pažiūrėsim, kasgi ten tas girnas suka. Labai linksmai nusiteikia, kaip matau, paliepių seniūnijos gyventojai. Taip, norim pakalbinti, kasgi jūsų malūno čia suka girnas? Vėjo malūnas. Jau kad derliaus prisuku ir primali, tai labai gausiai mūsų seniūnijoje.
Sakykit, gal kokiais ūkininkais galit pasididžiuoti, pasigirti? Va, tuma, iš jų yra užrašyta. Tai gal einam apžiūrėti, ar ne? Va, Fratos ir viską, čia mūsų labai garbus ūkininkai, Antanas ir Bronislava Šebelskiai, Česlovo Bartkėnų ūkis, va, konkrečiai ir šitų dviejų ūkių yra. Mhm. Tai galbūt ir duona jūsų krašte ten kas nors kepa iš šitų vietų užaugintų grūdų? Nu, žinot, jau dabar atėjo tie laikai, kai kepa. Visi turbūt mėgstam tą naminę tokią skanę, natūralią duonę. O sakykit, galbūt ir jūs turit kokį tai slaptą receptą duonos kepimo? Ne, aš pati tai neturiu, žinokit, trūksta laiko. Trūksta laiko šito, bet yra šeimininkės, kurios jau. Kurios užsiima to. Bet sakykit, ar esate tas žmogus, kuris dar išlaikė ryšį su žeme, išlaikė ryšį su kaimu, bet to, kad, kaip suprantu, dirbate kaime, ar ne? Taip, nu tai kaip, gimusi kaime, augusi kaime, tai, kaimas tai yra viskas, tai mes visi iš kaimų. Kaimas yra grožis, jūs mūsų su Jainiu žinot, nu, kaip galima nemylėti ir prarasti ryšį su šitokim vietovim. O jeigu dabar turėtumėt galimybę rinktis gyventi mieste ar kaime, kokį sprendimą priimtumėt? Tik tai kaime, tik tai kaime. Ką žmogui duoda kaimas? Nuoširdumą, paprastumą. Juk žmonės kaimiečiai tai jie yra labai paprasti, neišpuikia. Nors kaip aišku, jau dabar visokių yra. Jie yra ir kaime, bet. O ką šiandienai derliaus šventę atvežėt parodyti, pasidžiaugti, kuo pasididžiuoti be šitų gražių, gausių grūdų maišų? Nu tai atvežimuot viskas, kas daržuose augia, kas tvartė užaugia, vat ir sūriai, bet jau jie dabar baigiami suvalgyti. Tai reiškia, labai skanus buvo. Labai skanus sūriai, labai kastinys labai skanus. Žodžiu, atvežim gryną lietuvišką natūralų maistą, viskas, keulį natūralį kaimietišką, ir sūris, ir kastinys, ir bulvytis ekologiškai išaugintus, ir va gražiais skrybelikės papuoštas, ir va čia tokia lietuvaitė pasistatyme. O jeigu jau kviestumėt svečius į savo kraštą, į Paliepių seniūniją, kasgi būtų tas toks išskirtiniausias jūsų apylinkių bruožas, dėl ko mes pas jūs atvažiuot turėtume? Išskirtiniausias mūsų bruožas dėl to yra su Jainiai mūsų ir su Jainių tvenkinys mūsų labai graži gyvenvietė. Ir kaip pasakyti, labai šaunus, šio laikiškai ūkininkaujantis ūkiai, labai stambus, jesiuliai, bartkenai, kur minim, borusai, stoniai, vienu žodžiu, gražus laukai, dideli derliai, pilni tvartai. Tai jeigu mus pakviesit, mes būtinai atvažiuosim pas jūs į svečius, pasidžiaugti, pasižiūrėti, kuogi jūs turtingi esat. Sakykit, iš kur atvažiavot, ką atvežė šiandieną į Raseinių kraštą derliaus šventę? Šitą atvažiavau iš Anykščių rajono Traškūnų privataus medelyno savininkė. Pati auginu medelius, skiepiju ir atvežim parduoti obelis, kriaušės, slyvas, vyšnės. Tai va, viską po biškį. O sakykit, kaip prekyba, ar pirko žmonės, nori šiandieną medelius? Nu, šiaip pirko, bet labai kaip rūdienį, tai nelabai prekyba kokia. Kaip galvot, gal dėl to, kad šventiškai nusiteikė buvo atėję pramogauti? Nu, gal pramogauti labiau, nes į šventę labiau, o čia visgi nusiperki medį ir reikia pasodyti. Tai va. O sakykit, ar lietuviai jie yra atviri naujovėms, ar kokių dažniausiai veislių ieško, ar tokių tradicinių, senesnių, ar... Naujoviškų daugiau, bet pas mum, kol, sakykime, medelį įskiepį, tai reikia porą metų laukti, kada jis parodys, nu, 3 metus reikia būtinai, pavyzdžiui, kriaušių gali ir 4 ir 5. Kada tu jau tą vaisių pamatysi, tik tai tuomet kažką tada, žinai, kaip pats įsitikini, kad čia būtent ta tikra veislė, tada gali skiepyti ir tada ir, bet kai atvežtinius, aišku, gali ir visai žmonės perka, tokios ar tokios. Tai užauginti gerą medį yra ilgas ir atsakingas procesas, ar ne? Taip, čia žinokit, pirmiausia, viskas prasideda nuo motininės, paskui jėmi, laužai, sudiniai jau, kur skiepisi tą vietą, vėl. Taip, kol medelis lygi metų užauga, reikia panašiai 3 metų. Kada atvežti, va, sakykime, va tokį, va, metinį medelį, čia jam reikia 3 metų, va.
O dar, o va čia va, 3 metų, čia bagatyriai. Bet už tą pačią kainą parduodu ar metinę, ar 2 ar 3. Va. Tai jeigu dabar, va, aš ateičiau ir sakyčiau, gyvenu kaime, šviežiai atvažiavau kaime, noriu įsiveisti gerą sodą. Ką jūs kaip specialistė patartumėt, kokių vaismedžių ir kiek man reikėtų, kad galėčiau po kelių metų džiaugtis sodo nešamais vaisiais gražiais? Siūlyčiau jum įsitirti žemę ir paklausiu visuomet, kada perka žmogus, paklausiu, kas per žemę. Jeigu pasaka smėlis, tada paaiškinu, kaip reikia padaryti duobę, kad medelis nenunyktų, nes dažniausiai smėliai uždūsta šaknis ir nunyksta. Tai galbūt gali truputėlį plačiau papasakot mūsų žiūrovam apie tai, apie dirvožėmis, tarkim, priemolis ar priesmėlis? Priesmėlė ir smėlis reikėtų geriausiai iškasti metrą pločią, metrą gilę duobę, tada juodžemiu su moliu sumaišu ir pasodini. Ir tada bus jau ilgamžis. O jeigu tik įkišus, tai žinokit, metai, 2 metai nelygiau. Tai va, viską reikia dar ir iš dirvo žinoti, kaip ten, ar tenais, pavyzdžiui, sakykim, kaip būna vandenis, va, praeinantis, būna, kad šaknis nuplauna ir visokių dalykų pasitaikyt. Užtat reikia pirmiausiai ištirti žemę ir tada sodyti jau sodą ir dar be to, kad purkšti. Bet pavasaris, obelis ir kriaušė su skoru nupurkšti, o visus kaulavaisius su topazu ir kokius 2 kubikus fastaką nuo kirminų, o daugiau dar efektorius visiems eina bendrai. Tai va, jeigu taip nupurkšti, tada žmonės turės savo obolių, vaisių. O kiek vat reikėtų maždaug turėti obelų, kriaušių, slyvų, kad vienam šeimos ūkiai užtektų sočiai? Nu, jeigu... Žiūrint, kiek šeimoje narių, nu įprastai užtenka kokių 3 obelų, 2 kriaušių, nu, arba 3, nu ankstyva, per vidurį, vėlyva. Ir slyvų tas pats, va. Tai va. Tai jūs mūsų krašte esat dažnas viešnė, dažnai atvažiuojat? Ar tai šiaip jau. Pirmą kartą, bet taip kažkaip, sakau, pabandysiu atvažiuoti, kaip čia dabar. O šiaip tai džiaugiuosi. Smagu, labai gražu, čia taip papuošta, eisena graži patiko, tikrai labai pasistengė, va čia va šitą meras galbūt, kas organizavo. Matau didelį krepšį atsinešėti į šventę, ko tikitės prisidėti į jį? Pilna visų gėrybių ir svarbiausia šilumos, saulės šviesos. Dar tokio optimizmo ir sveikatos. Sakykit, ar esate atitrūkę labai nuo kaimo, nuo žemės? Oi, ne, gink dėvė, turim ir sodą, ir prie namų sodą, ir kaime turim sodą, taip kad 3 sodus, kol apdirbam, tai oi, robolių, va tokių priaugo. O sakykit, kam dabar reikia miesto žmogui, turinčiam darbą, to sodo, to žemės, na, kam tas vargas? Mes gimę iš žemės, dulkės atėję, tai mums reikia to žemės, rankas iki šį žemės. Visos negandos, visos širdgėlos nusileidžia ten į žemę, būni toks šviežias, toks sveikas, energingas, ogi ekologiškai užsiaugini savo bulvytę, morkytę, nu kaip skanu ir savo, ir anūkam. Tai kaip galvojate, vis tik tai, kam dabar yra lengviau, ar kaimo žmogui, ar miesto žmogui? Kaimo žmogui sunkiau. Tas, kuris mums tikrą duoną uždirba, jam sunkiau žinoma. Bet mums, miesto žmonėms, turint šalia savo sklypelį tokį, tai vienas malonumas sausių oginių bulvyčių. Nežinau, ką mano vyras galvoja. Sakykit, o žmogus, kuris išlaikės ryšį su žeme, galbūt yra ir geresnis, ir tikresnis, nuoširdesnis? Visumoj, manyčiau, kad žmonės kilę kaime turi kažkokias geresnes šaknis. Ir gyvenime jie kažkur tai yra truputį aukščiau. Girt, mano vyras yra bitininkas, už tai jis labai geras žmogus, kas sako, ką myli bitės, tas yra geras. O sakyt, ar bitutė šiemet daug medų čia prinešė? Pakankamai. Tarp kitko šiek tiek priklauso ir nuo bitininko. Tai turbūt, ką darai su meilė, tada ir dievulis padeda. Tikriausiai tai. Gi žiūrim Šiluvos koplyčią. Taip. Ant mūsų Žemaičio aikštės nusileido. Pas mus baigėsi atlaidai, sakom, keliamės į Raseinius, daugiau žmonių, daugiau aplankys. Ir kaip matote, yra kartu obagai atvyko, kuriam paukoti prašom.
O kokias aukas jūsų bagai priima? Visas, matot, ir Zubėlą paukoja ir viskas. Jau čia kiekvienas kiek negaili. Na, mes jūs parodysim per televiziją, padarysim Šiluvai dar didesnę reklamą ir bus geriausia auka tokia. O sakykit, kaip jums pavyko Šiluvos koplyčią sumažinti? Tokie vyrai meistrauni pas mus. Žaiginiškiai vyrai griebėsi, jie viską padaro, jeigu kaujo užsiema. Tai kuogi šiandieną nustebinsit mūsų svečius, mūsų šventės dalyvius? Nu, kaip matot, kaimelis paruoštas, prisistatymas gražus, jeigu pradžioje galbūt nebuvot moteriškis, labai gražią dainą sukūrė ir apie atleidus, ir apie mūsų mūgę, ir prekybininkai mūsų vietinė atvažiavo truputį kartu pabūti su mumis, parodyt, ką mes per atlaidus ką veikiame. Gal seniūne truputį aprodykit savo kiemelį, kokį čia mes galim pasididžiuoti? Atlaidai, tai jau pradžioje. Pas mus atlaidos pagrindiniai klientai, kaip sakant, kurie suvažiuoja dieną, dvi prieš atlaidus, užsijima vietas, kaip sakant. Nors jau dabar, kaip yra tvarkingiau, yra skirtos vietos, kuriuose jie būtų ne taip kaip anksčiau, kad po visą Šiluvą nuo koplyčios iki bažnyčios. Yra paskirta prie bažnyčios, tenka prižiūrėti, jie stengiasi, aišku, pakeisti tas vietas. O daržovės irgi mūsų žmonių, visi mūsų žmonės čia kartu suvažiavę. Taip pat troškinį ruošia, prašom, einam pavaišinsim. O meno kolektyvas kino? Čia Šiluvos. Derliaus šventė prasidėjus, į Raseinius atskubėjau, žmonės atsku Šiluvon, kiek jūs džiaugsmo dovano. Žmonės atsku Šiluvon, kiek jūs džiaugsmo dovano. Rudenėlis atskubėjo ir šilinės prasidėjau, prašom nepraeik pro šalį, aplankyk į šį turgelį. Prašom nepraeik pro šalį, aplankyk į šį turgelį. Kas molinė, kas kryželį, įsigyti pas mus gali, pilna įvairių daiktų, pirkit vežkit dovanų. Pilna įvairių daiktų, pirkit vežkit dovanų. Štai jau baigės atlaidai, jūs aplankė ubagai, būkit dosnus ir geri, paaukoti kiek gali. Būkit dosnus ir geri, paaukoti kiek gali. Labai gražu, labai šaunu, mes ir pasivaišinom neprašyti. Prašom, stalas paruoštas. Aš matau, kad dar neliestas, sakau, gal čia užtručitas, koks nuoda įdėta. Ne, mūsų šeimininkė šia. O kur tos vietinės gaspadinės, ar čia yra, kas ruošia vaišės, kas galėtų papasakoti? Taip yra. Kur su spaudė nėra moteris. Aš galiu atskleisti paslapti. Raseinių kraštas visą žino, kad Šiluvo yra patys skaniausi rūkyti sūriai. Tai jeigu kam reikės, ar seniūnę pakonsultuosit, nukreipsit į tą moteriškaitę, kad ragami? Kas lankėsi, turbūt žinot mūsų Roklaičių kaime. Jinai to sūrio spaudžia, pati rokina. Tai galėjo atvykti šiandieną. Tai jos abudu sūriai pagaminti. Tai kviečiam į Šiluvą ne tik tai pasimelsti, kaip mato čia ir šaunios gražios moteriškės, balsingos ir vaišingi žmonės ten gyvena. Kaip su kaimu esat susijęs? Na, mes visi esam ten antra, trečia karta nuo Žagrės. Tai aš pirmą kartą nuo Žagrės ir pats esu baigęs žemės ūkio technikumą. Esu agronomas. Tai taip, kad susiję su kaimu tikrai. O sakykit, propaguoja dabar žemės ūkį? Šiuo metu tik tai tėvukam padedu, kurie ūkininkauja. Bet užsiauginat savo daržovių? Be abejo, savo daržovių, savo sodo gėrybių. Tai be abejo, kad užsiauginat. Tai nuo gamtos netitrūksta? Nu, kaip Lietuvoje galima nuo gamtos atitrūkti? Neįmanoma, ar ne? O sakykit, šiemet tokie grybingi metai, ar buvot išvykęs grybauti? Buvau vieną kartą. Ar aistringas grybautojas esat? Nepasakyčiau. Bet mėgstu. O gal turit kokį firminį receptą grybų ruošimo? Deja, neturiu, žmona visus firminis receptus turi, o aš tik tai kitus darbus darau. Jūs ragautojas esat turbūt, ar ne? Ir atvyko šiandieną su sunėliu savo, ar ne? Labas, kuo tu vardu būsi? Gedas. Gedai, sakyk, atėjai į šventę, visas taip matau rimtai nusiteikę, sakyk, ko ieškosi čia derliaus šventėje? Gal kažką pirksi? Nieko nepirksi, tik žiūrėsi, ar ne? Bet aš tau galiu patarti, žinok, aš mačiau, čia yra visokių ir šokliukų, ir saldainių, ir riestainių, tai gal tėvelis nupirks, paprašysi?
Gal. Gal, ar ne? Sakyk, o mėgsti kaime pas senelius leisti laiką? Taip. Taip. O kodėl tau smagu, vat, pas senelius? Daug ir dvies. Turbūt seneliai leidžia nesiplauti kojų? Mm-mm. Ne? Senelį blynus gal skanius kepa? Taip. Taip, ar ne? O ką su seneliu veiki? Nieka. Nieka. Tai vis tiek kažkokias tai išdaigas darai? Ar po gamtą lakstai kažką žaidi, vis tiek papasakok? Dabar neprisimeni, ar ne? O kur seneliai gyvena, Raseinių rajone? Ne. Kur gyvena, toli kažkur? Nelabai. Nelabai. Tai tu dabar gali pasinaudoti galimybę ir pasiūsk seneliam savo linkėjimus. Gali pamojoti kamerą ir perduot, kokia senelių vardas ir pavardė. Sakyk, daug tu tėtą klausinėjai, siūsk seneliam linkėjimus, mojuok ir galėsi keliauti džiaugti švente. Pamojuok į kamerą. Linkėjimai iš Raseinių. Seneliai mato laidą Raseinių, tai kad jiems lengva. Seneliai mato iš tikrųjų. Kelmės rajone gyvena, tai jo mato. Mato Raseinių televiziją. Jo, Raseinių televiziją. Labadiena, negalim praeiti pro šalį. Šitiek tokių gražių gėrybių pristatyta. Angelų sargų matau prisisodinę visokių. Tai papasakokit, kas čia tokie esate ir ko čia dabar to šventėj mums parodyt norit? Mes esam protiškai neįgalaus jaunimo dienos centras. Labai džiaugiamės ne tik gerų orų, bet ir geranoriškai žmonėmis ir tikrai naudodamasi progą noriu visiems padėkoti, kas stebės mus už geranoriškumą, už supratingumą. Ateina, spaudžia rankas, nebūtinai pirkt. Čia jaunuoliai ir suvinėja, ir iš odos gamina, ir iš molio, ir žiedžia darbelius. Tiesiog va čia mūsų yra Vilties bendrijos pirmininkė, mūsų jaunuoliai Donatas, Daivutė, Mantas. Vakarė, vairuotojas mūsų visi bendrom jėgom, kiek tik galėjom prisidėjom prie to gražaus renginio. Ačiū. Dėkui jum ir aš dar tokį, kadangi mūsų laida yra apie kaimą, tokį klausimą visiems turėčiau. Su kuo jum asocijuojasi šitas gražus žodis kaimas? Kaimas su gera nuotaika, su bendruomeniškumu. Tiesiog va čia kaimas jaučias, mes esam vidury miesto, bet jaučias kaimas vieni kitais su kažkuo tai dalinas gėrybėmis, mes darbelių, mums čia kažkokių maisto produktų. Tiesiog sutik su bendruomeniškumu ir su gera nuotaika. Tai ko palinkėtumėt Raseinių krašto žmonėm, kad kitais metais jiems kuo daugiau užderėtų? Ne tik šiandien, bet kiekvieną dieną geros nuotaikos ir kiek įmanoma tokio puikaus oro, kaip ir šiandien.